Sveiki visi, dar kartelį užsukę į šį jūsų kanalą, o jeigu tai yra pirmas kartas, kai čia užsukate, tai sveiki atvykę pirmą kartą. Mano vardas yra Beata, aš tikiuosi, kad jūs užsiprenumeruosite šį kanalą ir žiūrėsite, seksite jo veiklą. O šį kartą aš jums dar kartelį filmuoju kai ką jau buvau nufilmavusi, bet dėja tas video, sakykime, kad nepavyko, nes ten kažkas su juo įvyko, neaiškaus, pastaruoju metu technologijos kažkaip su manimi nelabai nori draugauti ir genda arba ką nors ten pridaro, taip sakant. Aš turiu omenyje siuntinį, kurį aš gavau iš Lietuvos, iš savo mamos, savo gražiosios, nuostabiosios, mylimosios mamos. Tai yra ne pirmas siuntinys. Bet kadangi šis kanalas yra naujas, tai jums siuntinys bus pirmasis, bet jeigu kalbate ispanų kalbą, tai kviečiu jūs į savo kanalą ispanų kalbą ir tenai galite pamatyti, man atrodo, jau 2 siuntinius, kuriuos gavau iš jos. Taigi, jeigu jums įdomu pamatyti, kokį siuntinuką, tiksliau siuntinį didžiulį, aš gavau iš Lietuvos, kas jame buvo, likite žiūrėti šio video. Žinoma, emocijos nėra tos pačios, kai reikia perfilmuoti video ir ypač jeigu visi daiktai jau buvo kažkur sudėti, sukišti į tam tikras vietas sudėti, surikiuoti, bet vis tiek aš noriu pasidalinti ir sakau, na, turiu šiek tiek laiko, šiandien vėl pasistengsiu nufilmuoti tą patį video. Taigi, pirmiausia, aš jau jį nufilmavau ispaniškai, tiksliau perfilmavau, tai dėžė kaip ir teoriškai tuščia, viską aš turiu čia aplinkui, tai žodžiu rodysiu. Mama mums atsiuntė kilogramą nuostabių, skaniųjų, mano mėgstamųjų Vilniaus saldainių, kurių, žinoma, čia gauti neįmanoma. Man jie labai patinka, tai yra labai, žinoma, nepigus saldainiai, bet karts nuo karto galima, taip sakant, ir juolab, kad jų neparduoda kasdieną, kiek aš žinau, tik tai būtent per šventes ir panašiai. Taip pat įdėjo 2 Milka šokoladus, vieno jau nėra, vienas jau iškeliavo į mūsų pilvus. Šitas yra su karamele, man atrodo, jos parduoda ir po 100 gramų, šitas turi 250 gramų. Taip pat gavome 4 Karūnos šokoladus, juoduosius šokoladus, man labai patinka juodas šokoladas ir lietuviško šokolado aš labai ilgiuosi, kol kas dar čia netradau, nu čia kaip ir kakavo žemė ir panašiai, bet netradau, taip sakant, dar to šokolado, kuris man tikrai patiktų. Ir taip pat 2 maišelius šitų tokių velykinių kiaušinių, vienas maišelis jau atidarytas, atplėštas šaldytuve. Čia yra toks, sakykime, kaip pieniškas šokoladas, žinoma, kas gyvena Lietuvoje, tai tikrai matėte apie Velykas, nes šitą siuntinį mano mama, žinoma, nenupirko visko per dieną, sakykime, o, na, dėjo, krovė, kaip sakant, tenai tuos daiktus, kol galiausiai jau turėjo visą didžiulį siuntinį ir jį mums atsiuntė. Kalbant apie Velykas, taip pat mums įmetė keletą lipdukų kiaušiniams ir dažus, kaip sakant, margučiams, ar ne, pasidaryti. Na, čia bus, žinoma, jau kitais metais, čia jie, kaip ir aš bent jau nesu girdėjus, nei mačiusi, kad dažytų kiaušinius ir mano vyrui nelabai patinka, tiesą sakant, tvirti kiaušiniai, jis nelabai jos valgo, dar keptus tai taip, bet virtus tai nelabai. Tai, žodžiu, pasižiūrėsim, ar kitais metais gal aš pati savo užsivirsiu keletą kiaušinukų ir juos pasipuošiu tais lipdukais, kodėlgi ne. Taip pat man įmetė 2 dėžutės L-tiroksino, tai yra vaistai, kuriuos aš naudoju dėl to, kad turiu skydliaukės problemų. Čia galima gauti tų vaistų, ne tos pačios firmos, žinoma, bet jų yra mažesnis kiekis, gal 30 ar 50 tablečių, neatsimenu, bet kainuoja gal 3 kart tiek ar 4 kartus tiek, kiek Lietuvoje kainuoja dėžutė su 100 ar kiek čia tablečių, taip, su 100 tablečių. Ir jau kitose siuntinėse jinai man buvo atsiuntusi taip pat gal kokias 4-5 dėžutės, taip kad turėsiu vaistų gal ateinantiems 12 mėnesių. Žinau, šį video aš dalinsiu į 2 dalis, jeigu jį man pavyks nufilmuoti greitai, tai bus vienas video, jeigu ne, tai bus 2 dalys. Taip pat įmetė šitos skustuvų galvutes iš Gillette, aš jas buvau kažkada nusipirkusi ir naudojau, bet po to įsigijau iš Vynos firmos ir lioviausi naudoti ir mano mamai, kadangi nelabai reikia šitų dalykų,
taip sakant, jinai nelabai plaukuotas žmogus. Tai šitą, tai jinai sako, gal tavo vyras ims ir sunaudos, kodėl ne, geriau negu kad mėtytųsi ten namuose ir nenaudojamas daiktas. Toliau, vienas dalykas, kurio aš tikrai jos paprašiau, tai šitas produktas iš Lumene firmos, Suomio Lumene firmos, vadinasi, čia vitaminas C su hialurono rūgšties esencija ir daugiau čia visokių yra dalykų. Čia parašyta, kad yra nuo raukšlių arba, na, taip sakykime, kaip ir nuo raukšlių, taip pat skaistina odą, ją pamaitina, ar ne, ir yra be aliejų, oil free, taip sakant. Šitą produktą parduodamas parduotuvėse Drogas, galbūt ir Eurokos, tiksliai nežinau. Ir aš šį produktą nusižiūrėjau, gavau, kaip sakant, tą newsletter, nežinau, kaip lietuviškai vadinasi, kaip sakant, iš Drogo ir kad turėjo nuolaidą tuo metu, nežinau kada tai buvo, gal kovo mėnesį ir kada, ir buvo gal 15% nuolaida, iš tiesų šio produkto kaina, na, bijau pameluoti, bet gal kokiu 15 eurų, su 15% nuolaida, žinoma, išeina šiek tiek pigiau. Tai, na, dabar tai jau, kaip sakant, tikrai, jau šitas tai buvo užsiprašytas daiktas, tai man mama jį nupirko ir aš jau esu panaudojusi gal kokius 5 kartus, visai neblogas, man atrodo, nebloga prekė, štai tokia jos pakuotė, kvepia labai labai skaniai iš tiesų. Jeigu jums įdomu kažkokia tai, na, kad kažkokį video apžvalgą nufilmuočiau, tai parašykite komentaruose. Toliau gavome taip pat labai lietuvišką dovaną, taip sakykime. Tiesa, jeigu girdite tokį triukšmą šiek tiek, tai čia mano šuo žaidžia su savo kaulu, nors turi daug pliušinių žaislų. Žodžiu, gavome šitos podelius iš Kaziuko mugės. Įsivaizduokite, nuo kada mano mama pradėjo rinkti visus daiktus tam siuntinį. Tai jie buvo be vardų, žinoma, ir mano mama paklausė, gal turi podelius su vardais, tai vyras ar moteris, neatsimenu tiksliai, kas pardavinėjo, tai tuos podelius sako, tai mes galime užrašyti, ir mano vyro vardas yra Marko, bet rašoma ispaniškai su C raide, tai turbūt tiesiog pasakė Marko ir taip ir jau užrašė, mano mama gal, tiesą sakant, nelabai žino, kad su C rašoma, bet žodžiu, svarbiausia yra mintis, ir kitoje pusėje yra tokia, vat, kaip detalė, čia su širdelėm, čia su tokiu kaip medeliu. Mano vyras yra labai didelis kavos mėgėjas, tai mano mama kaip ir galvodami apie tai, atsiuntė šitos podelius, nors mano vyras juos pamatęs pasakė, kad čia jie į parodą, negalima jų liesti, jie bus parodos objektas. Toliau, kita dovana buvusi siuntinėje, tai yra šitas čiužinukas, jisai išsilanksto, žinoma, jisai įjungiamas į elektrą. Šitas čiužinys, jį, man atrodo, pirko parduotuvėje Jyskas, dabar gal nebus labai jau įmanoma gauti dėl, aš turiu minti, dėl sezono, nes kaip ir šiltasis dabar sezonas, bet gal žiemą vėl turėtų pardavinėti. Ir teoriškai atrodo štai taip. Tam čiužinuke yra laidai, sakykime, kurie jį šildo, ar ne? Ir kadangi čia nėra, kaip ir, na, atseit nėra taip šalta, kad reikėtų šildymo, tai čia kaip ir niekur nėra šildymo, žinoma, galime nusipirkti atskirai kokį radiatorių, bet tai negarantija, kad jis veiks, tai kol kas mes jo nesam įsigiję. Tai žiemą iš tiesų yra šalta, nes, pavyzdžiui, jeigu naktį nukrenta iki kokio 0 laipsnių ir jeigu nėra šildymo, tai įsivaizduokit, net dieną, jeigu pakyla iki 20 laipsnių šilumos temperatūra, tai kaip ir nelabai būna karšta, tiesą sakant, ir ta saulė žiemiška čia irgi yra šiek tiek kitokia, netokia kaitri. Tai, žodžiu, mano mama sako, bent jau lovą galite pasikaitinti, nežinau, valandą prieš eidami gultis, mes dar jo neišbandėm, bet tikėkime, kad veiks. Užsidėsit ant lovos ir bent jau lova pašils, sakykime, bus smagiau truputėlį, negu kad gultis į ledinę lovą ir ledinėme kambaryje, taip sakant. Tai va, tai reikės išbandyti, nors dabar, kai čia karšta, tai nelabai norisi galvoti apie tai, bet tikėkime, kad veiks. Tad jeigu jums įdomu, tai žiemą ieškokite Jyske, ateinančią žiemą gal rasite šią prekę. Taip pat dovanų gavau 2 pižamas ir man atrodo, su šia pižama baigsiu šį video ir filmuosiu antrąją dalį šio video, šio unboxing, taip sakant, paketo atidarimo video dalį. Tai pirmoji pižama yra ši, tokia su
ilgesniem keliam, na, jo šiek tiek žemiau kelių, sakykime taip, kaip bridžai tarsi, labai graži, su rožinė, aš nesu rožinės spalvos mėgėja, bet kaip pižama, tai labai graži, su juodais taškeliais, su sagutėm, su kaspinėliu, labai smagi pižama. Šitos dar nebuvau su jie mėgojusi dar kol kas. Ir čia yra viskozė ir elastanas, jeigu kam nors įdomu. O viršutinė dalis yra štai tokia. Dydis yra XXL, viršutinė dalis, mano kūno dalis šiaip mažesnė, tai šiek tiek laisvesnė ta pižama, bet žinoma, pižama man tai smagiau, kai jinai laisva, tiesą sakant, ypač jeigu karšta. Kaip matote, irgi yra čia toksai kaip ir papuošimas, ar ne? Kaip ir neriniuota, su kaspinėliu. Ir šitą, man atrodo, jinai pirko Maximoje, nes lygtais Seven Lemon ta firma, sakykime, parduoda savo, parduodami šios firmos gaminiai, man atrodo, tik tai Maximoje, gal kokioje Rimi, nežinau tiksliai, bet žodžiu, pirmoji pižama ir su šitą pižama baigiu pirmąją video dalį. Jeigu jums įdomu pamatyti, kągi dar gavome mes dovanų iš Lietuvos, laukite antrosios šio video dalies. Mua!